Labadiena visiems, susirinkusiems šiandien šią popietę, teatrui šitą popietę neįlinę popietę, Lietuvai, manau, ir Ukrainai taip pat šitą popietę neįlinę. Pas mus Lietuvoje svečiuojasi Charkovo nacionalinis akademinis operos ir baleto teatras ir visa jo trupė. Ir ta proga, kadangi mes jau pasikvietėme šitą teatrą į Lietuvą ir rengėme ir organizuojame jiems koncertus, spektaklius, baleto pasirodymus, ta proga mes pakvietėm ir norim supažindinti jūs su ta programa, kurią atsivežė iš karo zonos šis teatras į Lietuvą. Na ir pirmiausia pristatysiu, kas šiandien dalyvauja spaudos konferencijoje. Spaudos konferencijoje dalyvauja Lietuvos Respublikos kultūros ministras Simonas Kairys, Lietuvos nacionalinio operos ir baleto teatro generalinis direktorius Jonas Sakalauskas, Charkovo nacionalinio akademinio operos ir baleto teatro generalinis direktorius ir meno vadovas Oleg Oriščenko. Dalyvauja online generalinio direktoriaus pirmasis pavaduotojas Igor Tuluzov. Igoris yra likęs Charkove, reikia pažymėti, ir šiuo metu sėdi, tikėkime, sėdi teatre arba gyvai, arba kaip dažnai būdavo susitikimų metu bunkeryje. Dalyvauja teatro vyriausias dirigentas Dmitro Morozov. Ir mūsų vyriausias prodiuseris Artūras Alenskas, kuris yra pagrindinis organizatorius ir vienas iš pagrindinių žmonių, kuris komunikuoja su teatru. Taip pat čia salėje turime ir vyriausią režisierių teatro Armen Kaloyan. Jeigu turėsit klausimų, tikrai galit kreiptis, tas žmogus, pakalbinti žmogus, kuris irgi organizuoja visus pasirodymus ir yra atsakingas už šitos pasirodymus. Na ir pirmiausia, matyt, kreipsiuosi į kultūros ministrą ir jūs tiesiog galėsite tiesiog įversti, čia mes turim vertėją iš ukrainiečių kalbos. Ir ministrė, jūs neseniai lankėtės Ukrainoje, bendravot su kultūros ministru Ukrainos. Jūsų iniciatyva, daug gražių iniciatyvų yra Lietuvoje, pagalboje ukrainiečiams. Ir ačiū, kad leidot mums rengti šitas gastrolės ir jūsų prisidėjimą šitos šalies situacijai labai jaučiame. Ir sakykit, jūsų įspūdžiai iš ten ir galimos dar iniciatyvos, kaip mes galime bendradarbiauti su Ukrainos menininkais. Tai sveiki visi, ar aš girdžiuosi, turbūt girdžiuosi. Na, iš ties jau nuo pat karo pradžios kažkaip kiekvienas įvykis, kuris susijęs su kultūra arba net su Ukrainos menininkų dalyvavimu tiesiogiai, čia tikrai prideda tokių papildomų emocijų ir tai tikrai turbūt yra labai natūralu. Mes praktiškai kiekvieną dieną bendraujame su Ukrainos kultūros ministru Oleksandru Tkačenko ir esam irgi išvystę tokių, na, ir į ateitį skirtų planų, nes iš principo, jeigu taip kalbant bendraja prasme, Ukraina, stipri Ukraina yra labai svarbi Europai, labai svarbi Lietuvai ir iš esmės tas karas, kuris vyksta dabar Ukrainoje, tai jau čia aš nieko naujo nepasakysiu, tai yra visų mūsų karas, bet na, vizija turi būti ne tik to karo laimėjimas, bet ir Ukrainos integracija į Europos šeimą. Ir čia Lietuva tikrai, manau, vaidins didelį vaidmenį ir padės visaip, nes visgi mūsų šalis irgi ir istorija tą rodo, turi tikrai iš ko pasisemti patirties, turi tą supratimą, kaip yra svarbu būti kartu, kaip yra svarbu ir prieš agresorių kovoti kartu. Ir manau, tas tikrai jaučiasi nuo pat pirmos dienos. Ir mes dabar esam išvystę tokį bendradarbiavimą kartu dar su kolega iš Lenkijos, Liublino trikampio formatu, ypatingai kalbant apie kultūros sritį. Ir net šią dieną vienas po kito darbotvarkėje susitikimai ir įvykiai susieti su Ukraina. Ir vakarop irgi vėl jungiamės tiesioginių ryšių internetu bendrauti irgi tiek su Lenkijos kultūros ministru, tiek su Ukrainos kultūros ministru. Ir turim irgi tokią temą, kaip susijusia su paveldu, kaip registruoti žalą, kuri jau yra padaryta, kaip kaupti visą informaciją ir kaip padėti tos objektus atstatyti, apsaugoti ir panašiai.
Na, o kalbant jau apie šiandienos įvykį, Charkivo akademinį operos ir baleto teatrą ir jo atvykimą į Lietuvą, kuris, kaip irgi supratau, iki paskutinės minutės dar buvo derinamas, dar buvo tikrai neaišku, tai iš vienos pusės, na, toks džiaugsmas matyti mūsų geriausius turbūt draugus čia. Iš kitos pusės turbūt kiekvienas suprantam, kokio reikia tokio na, moralinio nusiteikimo, suprantant, kas vyksta tavo šalyje, suprantant, kokia yra grėsmė tau pačiam asmeniškai, artimiesiems, suvokiant, kad na, tos veiklos, kuriai tu gimėjai, kuriai tu ruošėjaisi, kuriai tu mokėsi, kuriai tu repetavai, na, šiuo metu beveik nėra galimybių visiems tiem dalykam vykti, bet tuo pat metu vis tiek žmonės randa stiprybę atvažiuoti čia į Lietuvą, užsimti tais dalykais, kuriems iš tikrųjų yra na, sutverti iš esmės kaip žmonės ir aš turbūt na, linkiu, kad tas laikas, kurie jį praleis čia Lietuvoje, tikrai na, paliktų jam ir įspūdį ir leistų šiek tiek atitrūkti nuo tos bjaurios realybės, bet manau visi suprantam, kad vis tiek na, viena žmogaus pusė vis tiek galvos apie tai, kas vyksta jų gimtojų žemė ir čia turbūt mes irgi visada kažkaip bandysim ir savo tokią vidinę energiją palaikyti. Ir aišku, dėkoju Nacionaliniam operos ir baleto teatrui. Čia taip išsireiškia, leidom kažką ar neleidom, turbūt ne apie tai yra kalba. Čia yra iš tikrųjų didelė atsakomybė, kolektyvas yra labai didelis, tikrai daug reikia ir organizacinių kompetencijų ir kitų dalykų, tai tikrai ačiū labai jums už tą tokią na, parodytą lyderystę. Ir manau, kad šio muzikinio operos ir baleto teatro lankymasis Lietuvoj, važiuojant ir į atskirus regionus, tikrai na, abiem pusėm bus be galo vertingas, be galo naudingas, suvokiant, kad, kaip ir sakiau, tas horizontas tolumoj yra tas toks bendras suvokimas apie Europą, apie tai, kaip abi valstybės yra vienareikšmiškai tos Europos dalis. Ir labai džiugu, kad mes kuo toliau, tuo labiau suprantam, net ir kare, ne tik ginklai yra svarbu, bet kultūra irgi yra vienas iš esminių elementų, nes pas ir karas iš esmės vyksta tarp kultūros ir nekultūros, tarp civilizacijos ir brutalumo. Tai kitaip tariant, visas paveikslas tikrai dėliojasi labai nuostabiai ir tikrai ačiū ir atvykusiems ir labai ačiū jums irgi už tą neprisibijojimą prisimti atsakomybę ir turėti tikrai tokį labai reikšmingą ir prasmingą įvykį čia Lietuvoje. Ačiū ministrui ir dabar kreipiuosi į generalinį direktorių mūsų teatro, Joną Sakalauską, ir apie tą norą, iniciatyvas ir idėjas užgimusias ir draugystę ir gastrolės ir bendrą situaciją. Labai diena visiems. Labai džiaugiuosi, kad po ilgo bendravimo per internetą mes kartu su Olegu ir galime būti čia, ne vien tik zvimbent kulkoms ir bomboms praginėjant, bet va čia ir Vilniuje ir sulaukti šios trupės, su kurios vadovu tikrai pastaraisius du mėnesius gan artimai bendravome. Ir na, tai, kad atvyko 250 žmonių į Lietuvą, net daugiau žmonių, tai na, yra labai, labai, labai svarbu. Aš džiaugiuosi, kad per tokį trumpą laiką pavyko mums rasti galimybės atsivežti ir džiaugiuosi, kad Ukrainoje atrado galimybės juos išleisti šiuo sudėtingu momentu ir štai mes esame čia. Trumpai apie idėją. Kultūros ministras jau nuo pat karo pradžios minėjo apie tai, kad mes turėtume atrasti kiekvieną įstaigą, įdėti savo indėlį, plėtojant mūsų santykius su Ukrainos kultūra, vykdyti įvairius projektus ir palaikyti kultūrinę bendruomenę.
Jeigu pradžioj karo, aš atsimenu, skambinau operos teatro vadovams ir Olegui, ir jisai buvo minėjęs tokį dalyką, kad šiai dienai vienintelė pagalba, kurios reikia, tai yra pagalba kariuomeniai. Ginklais konkrečiai, kad jie galėtų gimtis, arba humanitarinė pagalba, kurią galima suteikti. Daugiau nieko tuo momentu padaryti nebuvo galima. Tai tuo metu visi rinkome finansus, rinkome net ir mūsų trupė, mūsų bendruomenė teatro rinko paramą, rinko finansinės paramą ir kiekvienas turbūt čia esantis teatre prisidėjo ir mes pirkome įrangą kariuomenės skirtą ir turbūt tai darė beveik visa Lietuva arba skiria kažkokią humanitarinę pagalbą, kokią tik tai galėjo. Tai šiai dienai galima sakyti, kad ta žinutė, kurią siuntė visi ir ukrainiečiai, ir lietuviai, ir visi tie, kurie supranta šitą problemą, manau, išgirdo visas pasaulis. Manau, kad šiai dienai jau sutartas yra ginklų tiekimas ir panašu, kad galima bus laimėti šį karą. Tuo mes ir labai linkim Ukrainai ir visam pasauliui. Ir buvo laikas, kai galvojame, kaip apsaugoti fiziškai tiesiog, kaip apsaugoti šią šalį fiziškai. Ir panašu, kad jinai bus apsaugoti ir apsisaugos. Bet atėjo metas kalbėti, o kaip ją apsaugoti dvasiškai. Kaip apsaugoti dvasinę kultūrą. Ir kultūra būtent čia yra labai labai svarbi. Reikia neužmiršti, kad šiai dienai neveikia, arba iš dalies tik tai veikia teatrai. Trupės nerepetuoja arba repetuoja labai sudėtingomis sąlygomis. Nevyksta spektakliai ir klausimas yra toksai, jeigu žmonės nekoncertuos, nedirbs, nekurs, jeigu nebus atliekama jų muzika, tai kokia kultūra, per kiek greit atsistatys kultūra Ukrainai pasibaigus karui. Dėl to aš supratau, kad mes turime bet kokią kainą organizuoti ir padėti Ukrainos žmonėms koncertuoti, kurti čia Lietuvoje ir rodyti savo spektaklius, grįžti į formą ir na, nors tai prisidėti dalinai prie operos ir baleto žmonių bendruomenės Ukrainoje, na, gebėjimų palaikymų, trenažo palaikymų ir skleidimų žiniai apie Ukrainos kultūrą. Taigi Olegui išreiškus mintį, kad galbūt bus galimybė jiems išvykti iš karo zonos, iš Ukrainos ir su savo trupe Lietuvoje parodyti koncertus, spektaklius, supratau, kad na, tai yra, jeigu vyks gastrolės Lietuvoje, tai bus didžiausia pagalba, ką gali operos ir baleto bendruomenė suteikti šią dieną Ukrainoje. Turbūt labiausiai nukentėjusiam operos ir baleto teatrui Ukrainoje, tai yra Charkovo operos ir baleto teatrui, kuris, na, tikrai apie jo stovį papasakos šios trupės, šio teatro atstovai. Ir galiu pasakyti, kad manau, kad ta prasmė, kurią na, atvežama, nes vis tiek atvyksta labai daug žmonių, na, yra labai labai didelė. Šiai dienai galbūt mes per daug girdim apie na, pagalbos kvietimą, kad reikia aukoti arba dar kažką, ką mes tikrai esame jau padarę. Bet šiai dienai atvažiuoja Ukrainos didžiulė trupė su savo didžiuliam pajėgomis. Tai yra ta galimybė, ir apsilankius tuose spektaklius, yra ta galimybė taip susipažinti su šita kultūra, kažkuria prasme jai padėti ir palaikyti jos gyvybingumą, nes Ukrainoje šiai dienai na, tokių spektaklių, tokių koncertų rodyti negalima. Tai tiek trumpai. Ačiū ir dabar kreipiuosi į mūsų kolegą Olegą. Olegai, kaip jūs gyvenote tuos 2 mėnesius? Ar teatras užsidaręs? Kokia teatro būklė ir kaip jums pavyko surasti, surinkti visus atlikėjus ir juos sukviesti ir paraginti juos nedirbusius tikriausiai 2 mėnesius, mes taip įsivaizduojam, vykti kitą šalį ir prisimti atsakomybę už tai, ką pamatys kitos šalies publika.
Пане Олего, ми тоді звертаємось до вас з таким запитанням, як зараз живе, як зараз відбувається життя в вашому театрі, і як вам вдалося, власне, зібрати всю трупу, і все ж таки, як вам вдалося згуртувати тих людей, що вони не пали духом, і те, що вони відприїхали сюди, і вони є тут, фактично, вони, скоріше всього, не мали можливості за ці останні два місяці працювати, і щоб мали якусь можливість себе реалізовувати. І як ви вважаєте, що тут все, от як це все може далі вас так відбуватися? Дякую. Дякую. Лабадіна Литва. Я, по-перше, хотів би подякувати литовському народові, пану міністрові, співробітникам Литовського театру Національного театру опери та балету, і зробити низький уклін вам, всім, всьому народу Литви. Labai jums ačiū ir visų pirmiausia, aš norėčiau padėkoti visiems Lietuvos žmonėms už tą pakvietimą ir norėčiau padėkoti ir Lietuvos Respublikos operos ir baleto teatrui ir visų pirmiausia, norėčiau atsistuoti ir nusilenkti jums giliai visai Lietuvos tautai. Ačiū jums. Ми сьогодні, як ніхто, Україна відчуває то добро і те, що на сьогоднішній день відбувається. І хочу зазнати те, що разом з міністром культури Олександром Ткаченко України ми назвали цей тур «Європейський шлях» і «Гуманітарний конвой». Чому «Гуманітарний конвой»? Тому що разом з співробітниками нашого театру, з артистами, з технічними працівниками, з тим, хто забезпечує наші вистави і концерти, а це майже 220 співробітників і артистів, з нами разом приїхали 30 дітей. Дітей, які жили в підвалах, в місті Харкові, і мали вже й деякі психологічні розлади в тому плані, що це дуже важко сприймати, коли над тобою звучать вибухи снарядів, звучать сирени, і головне, коли гибнуть люди. Ми почали спілкуватися з Йонасом завдяки сприянню пана Сімоноса онлайн. І сьогодні ми побачились вперше. Ми не думали, що це буде у війну, у ці часи, але ви всі розумієте, що ті події, які сприяють гастрольним заходам, вони готуються роками і ні в коєму разі не за два тижні. Але треба віддати должне і директору театру, і пану Артуросу, і Юргіті, і Аудріусу, всім, хто приклав максимум зусиль для того, щоб це відбулося, для того, щоб ми розмістилися, могли провести репетиційний процес, тому що два місяці артисти і оркестру, і балету не могли займатися своїм ділом, своєю справою. І ми зробили все можливе разом, щоб сьогодні знаходитися в нашій дружній країні Литві, Литовській Республіці. Я дуже вдячен директору школи у місті Даугай,
який не вагався і зразу відгукнувся на пропозицію Артураса прийняти 250 людей із міста Харкова. Ми привезли велику програму, і я дуже прошу і литовський народ, і тих людей, українців, які перебувають сьогодні у Литві, у містах Вільнюс, Каунас, Паневежис, ще багато містах, вам ще назове, ми відпрацьовуємо всю програму, назове, мабуть, Артурас ці міста ще, щоб вони прийшли, відгукнулись, купили квиток і допомогли і нашій країні, і нашому оперному театру купівлі свого квитка. Ми також на наших афішах розмістили QR-код, який буде сприяти виходу і внесення коштів на рахунок благодійного фонду, який буде допомагати на протязі всіх наших виступів і перебування не тільки у Литві, а й в інших країнах, які відгукнуться нас прийняти збирання коштів на ці поїздки. Мабуть, все. Дякую всім. Ta iniciatyva dar prasidėjo, mes pradėjome kalbėtis dar kaip kartu su ponu kultūros ministru, Ukrainos kultūros ministru, su ponu Aleksandru Tkačenko. Ir kartu aptariant tą veiksmą, mes pavadinome jį Europos kelias ir humanitarinis konvojus. Kodėl mes būtent pasirinkome savo tą tokį pavadinimą? Nes taip, iš tikrųjų, mūsų atvyko čia nemažai, mūsų atvyko 220 žmonių iš trupės, bet mes kartu su savim pasiėmėm 30 vaikų. Ir dėl to tai tapo ir humanitarinio tokio kelio konvojus. Ir tie vaikai, iš tikrųjų, tai yra Charkivo miesto vaikai, kurie pragyveno Rusijoje labai didelį laikotarpį. Tai vaikai, kurie yra palušti psichologiškai, psichiškai, kai kuriems prireikia tiesiog psichologų ir psichiatrų pagalbos. Tai labai į tą labai sunku žiūrėti. Tai vaikai, kurie gyveno Rusijoje ir nuolat girdėdavo, kaip šaukia sirenos. Ir tą ištverti tikrai, patikėkite, yra labai sunku. Ir aš labai dėkingas, kai mes susibendravome ir su ponu Jonu, ir su ponu Simonu, kai mes bendravome online ir aptarinėjame visą tą mūsų veiksmą. Ir va dabar turiu pirmą kartą progą gyvai pamatyti žmogų ir apkabinti jį gyvai, kaip jis ir atrodo, ir kas yra labai malonu. Ir pirmą kartą jį pamatyti čia. Po to, kalbant apie karą, tai žinoma, ruošiant tokiam įvykiui, mes tikrai nežinojome, kad bus karas ir kad paruošti būtent tokios trupės pasirodymą, tai užtrunka metus. Ir aš tai dėkingas, kad mes padarėme neįprastai daug buvo įdėta darbo ir kartu mums padėjo ir Jurgita, ir Artūras, ir direktorius tam, kad mes galėtumėm tą viską labai pagreitinti ir tą procesą padaryti ženkliai anksčiau, negu tai trunka iš tikrųjų. Tai taip pat noriu padėkoti ir mokyklos direktoriui, tai yra Daugų mokyklos direktoriui, kur mes, kai atvykome į Lietuvą, būtent mes apsistojame. Tai užtat, kad jis iškart, kai jam paskambino ponus Artūras ir paprašė, kad jis galėtum priimti, tai jis visiškai be nieko, be kažkokį tai pirmo žodžio iškart sutiko priimti 250 žmonių, kurie dabar gyvena šitoje mokykloje. Tai norim jam labai padėkoti už tai. Ir taip pat mes čia atvažiavome su didžiulė programa,
Ir man atrodo, kad jūs turėsite tikrai pamatyti savo afišuose tą programą ir tą programą jūs matysite Vilniuje, Kaune, Panevėžyje. Aš manau, kad su pono Artūru jūs galėtumėt po to tiksliau patikslinti tiek miestų, kiek dar bus ir kuriuose miestuose tai viskas vyks. Ir žinoma, tai perkant bilietus į mūsų pasirodymus, tai jūs bet kokiu atveju prisidėsite prie pagalbos ir mums, ir mūsų teatrui, ir Ukrainai. Ir ant visų afišų bus irgi išspausdintas QR kodas, pagal kurį lygiai taip pat papildomai galima būtų pervesti lėšas per atitinkamą sąskaitą, kuri atidaryta specialiam fonde ir tos tie pinigai bus paukoti ir kultūrai, ir Ukrainai. Ir žinoma, tai tas QR kodas galios kaip ir Lietuvoje, kai mes turėsime gastrolės, taip ir lygiai taip pat ir kitose valstybėse, kur greičiausiai mes irgi galėsime papulti. Tai vat kol kas tai yra tiek, ačiū. Я хотів би ще додати дуже важливу річ. З 24 лютого у Харкові обстріли. Знищено помешкання майже 500 тисяч людей. Але не дивлячись ні на що, Харківський оперний театр боронить свою будівлю. І я хотів би подякувати публічно тим людям, які сьогодні знаходяться в цій будівлі і роблять все можливе, щоб вона працювала по закінченню війни, щоб ми повернулися і могли повноцінно працювати. І однією з цієї людини є перший заступник мій, це Ігор Тулузов, який з 24 лютого живе в цьому театрі і все робить можливе для того, щоб він функціонував, для того, щоб ми повернулися в цю будівлю. Дякую тобі, Ігор. Ir vasario 24, nuo vasario 24 dienos, kai prasidėjo karas ir prasidėjo apšaudimai, tai per tą jau laiką jau neteko savo gyvenamosios vietos daugiau negu 500 tūkstančių Charkivo miesto gyventojų. Ir nepaisant to, yra mūsų teatro pastatas, kur yra daug žmonių, kurie sugeba iki šiol būtent saugoti tą teatrą ir apginti tą teatrą. Ir leisti, kad tas teatras funkcionuotum ir nebūtų kažkaip taip sužeistas. Ir iš tokių žmonių, kurie yra to teatro gynėjai, ir kurie sukuria mums nepaprastai gerą aplinką, kad mes po karo veiksmų galėtumėm grįžti atgal į tą teatrą ir pradėti savo veiklą, dasideda labai daug žmonių ir žmonių komanda. Ir tame tarpe toj komandoje yra mano pavaduotojas, tai yra Igoris Tuluzovas, kuris faktiškai dabar, net ne faktiškai, tiesioginės žodžio prasme, gyvena teatre. Ir viską daro, kad šitas teatras funkcionuotum, kad jam nieko netruktum ir kad mes galėtumėm po to grįžti kaip į savus namus. Ačiū. Tai ir kreipiuosi tikriausiai į Igorį, kuris aš matau teatre dabar. Ir sveiki, Igorį, ir kur jūs dabar esat ir kiek šalia jūsų yra žmonių, nes aš kaip suprantu, teatre dirba daugiau negu 700 žmonių, į Lietuvą atvažiavo tik tai 220 trupės narių, reikėtų patikslinti, kad 30 yra vaikų, kurie yra trupės atlikėjų vaikai, tai nėra šiaip vaikai iš Charkovo gatvės, tai yra tėvai, muzikantai, šokėjai, technikai atsivežė savo vaikus, atsivežė netgi naminių gyvūnėlių, kuriuos neturėjo tiesiog kur palikti ir vežėsi kartu. Tai čia toks tik patikslinimas. O Igori, ar su jumis yra dar kažkas iš teatro darbuotojų kartu, ar vyksta kažkoks veiksmas teatre dabar? Ігоре, дуже приємно вас бачити в театрі, що ви зараз, мабуть, там всередині знаходитесь, і, власне, ми зараз з вами хочемо привітатися. І скажіть, будь ласка, чи ви навколо вас, мабуть, так само оточують вас люди, які лишилися в театрі, бо хочу сказати, що в театрі насправді працює більше 700 осіб, 700 людей до нас приїхало, хочу так трошки уточнити, приїхало 220 чоловік з трупи, і так само приїхало
130 дітей. Це діти працівників театру, це діти техніків. Так само навіть ми до нас приїхали, і є люди, навіть ну, приїхали з своїми домашніми тваринами, яких просто елементарно не було де лишити, і вони вимушені їх взяти були з собою. І, пане Ігоре, як зараз відбувається життя в театрі? Як, що ви зараз відчуваєте? Як ви себе почуваєте? Ну, добрий день. Я вітаю, шановний пане міністре, шановні наші любі друзі Артура і Йонас. Ми дуже раді вас бачити. Я дуже радий вас бачити. І я хочу сказати, що зараз, ну, зараз у нас тут тихо. Я зараз сижу ось у себе в кабінеті, це тут мій кабінет, і це штаб нашого театру на цей час. І дійсно це ну, зараз майже тихо, але всі ці два місяці у нас була дуже така турботлива обстановка, але завдяки тим людям, які зараз працюють і працювали протягом цих двох місяців в театрі, театр залишився, і це наш дім, це наш рідний дім, в якому ми живемо, який ми бажаємо найближчим часом всі повернутися, і я впевнений, що скоро це станеться, і ми будемо працювати на нашій рідній сцені. Але зараз я хотів би теж сказати дуже великі слова вдячності литовському народу, уряду Литви, всім, хто працював над нашими гастролями. І ну, ми, як працівники культурного фронту, знаємо, що навіть у мирний час дуже складно зробити гастролі, і дійсно Олег сказав, що мабуть ці гастролі готуються як мінімум півроку, а то і рік, але то, що зробили наші працівники і працівники Литовської опери, це дійсно дуже велика справа, і я вважаю, що то, що ми зробили, і наші хлопці, і дівчата, і литовська сторона, це дуже буде гарним вкладом в перемогу українського народу в тій війні, яку зараз він веде. І я з свого боку хочу сказати, що зараз у нас функціонує будівля, вона працює не в тому режимі, на жаль, в якому нам хотілося б, але все ми зберігаємо, і я впевнений, що найближчим часом ми всі вернемось. І ми запрошуємо наших литовських друзів попрацювати на нашій сцені. І я впевнений, що найближчим часом це збудеться. І співпраця литовської опери, Харківського оперного театру, я впевнений, що вона має дуже-дуже велике майбутнє, і ми зробимо, скооперуємося і зробимо сумісні проєкти, які, я впевнений, потрясуть всю Європу. Дякую вам ще раз за гостинність, і я вважаю, що найближчим часом ми будемо їздити друг до того у мирному часі, і це буде дуже велика культурна співпраця двох великих народів. Дякую. Ačiū labai Jums, noriu pasisveikinti su ponu ministru, ponas Artūrai, ponas Jonai. Taip, iš tikrųjų dabar yra sąlyginai ramu, dabar teatre randasi mūsų štabas, kur aš esu ir esu ir iš to štabo ir kaip ir vadovauju. Kodėl sąlyginai, nes iš tikrųjų per tos du mėnesius buvo labai daug neramumų, bet palyginus tai atrodo, kad aplinka yra tokia ramesnė. Teatras liko, išliko ir kalbant apie teatrą, tai yra mūsų namai. Čia yra mūsų gyvenimo būdas ir mūsų namai, kur mes tiesiog gyvename ir kitaip neįsivaizduojam savo gyvenimo. Gyventi čia, dirbti čia, šitoje scenoje, tai yra tiesiog mūsų pašaukimas. Dar kartą noriu kreiptis ir padėkoti visai Lietuvos tautai, padėkoti Lietuvos vyriausybei už tai, kad jį padarė, ir noriu pasakyti jiems labai didelį ačiū už tą darbą, kuris buvo atliktas. Ir kalbant apie organizacinius klausimus, pavyzdžiui, suorganizuoti gastrolės, kai yra tiesiog normalus laikas ir nėra karo, tai yra nepaprastai sudėtingas ir ilgas procesas, o ypač per karo veiksmus, tai yra tiesiog prilygsta didvyriškumui. Ir
Tai noriu padėkoti ir operos darbuotojams, ir visi, kurie su supratingumu žiūri į tai, kas vyksta ir prisideda prie to. Ir manau, kad mes kartu, dirbdami tokioje nišoje, kultūros nišoje, mes labai prisidėsime prie mūsų karo lauko ir priartinsim tą pergalę kartu. Ir mums nebus baisu sumokėti tą kainą, kurią mes pasirengę sumokėti vardant pergalės. Kalbant apie pastatą, tai iš fizinės pastato būsenos pastatas yra išsaugotas, pastatas dirba, aišku, gal ne taip visapusiškai funkcionuoja, kaip norėtųsi, bet iš esmės jis yra veikiantis, jis yra išsaugotas ir mes jį toliau saugojam. Ir tai manau, kad mes išsaugosim taip, kad kai pasibaigs karas ir mes galėtumėm grįžti atgal ir vėl atkurti savo gyvenime, savo scenoje. Ir kalbant apie mūsų ateitį, manau taip, mes iš tikrųjų turime labai daug ateities ir ateities planų ir nuoširdžiai kviečiame visus ir Lietuvos aktorius ir mūsų draugus iš Lietuvos atvažiuoti pas mus ir lygiai taip pat suvaidinti mūsų scenoje. Ir aš manau, kad mes turime tikrai labai didelį potencialą, kad sukurti kartu bendrus sceninius projektus, kad mes tikrai galėtumėm kartu nustebinti ir sukviesti ir nustebinti visą Europą. Ačiū. Ačiū Igoriui. Ir kaip ir Igoris dėkoja visiems, tai matyti ir mums reikia padėkoti tiems, kurie prisideda prie šitų gastrolių. Aš neperdedu, mes jas organizavome per nepilnas dvi savaitės, jeigu aš neklystu, Artūras gal plačiau dar truputėlį papasakos apie tai. Ir per tas dvi savaitės atsirado tikrai labai daug ir geranoriškų žmonių, kurie prisidėjo. Ir tikrai būtina yra padėkoti ir Norfai, ir SBA koncernui. Ir apie tai, kad minėjo jau gerbiamas Olegas, kad visa trupė yra apsigyvenusi Dauguose, tai Daugų technologijos ir verslo mokykloje ir jo direktorius Valentinas Pakalniškis, kuris geranoriškai sutiko priimti. Aišku, jis visą tą žinią sužinojo iš švietimo ministerijos ir ministrės Jurgitos Šiugždinienės, nes tikrai mes dėkojame jos komandai, kuri labai operatyviai suregistravo visas galimas gyventi vietas Lietuvoje, nes 250 žmonių patys suprantat, net viešbutis ne bet kuris gali tai sutalpinti. Ir taip pat, aišku, dėkojom, nes priemonių gyvenant bendrabučiuose, nors jie ir puikiai suremontuoti ir nauji, ir tikrai nedaro gėdos prieš mūsų svečius, bet ir visos buitinės priemonės, kur prisidėjau UAB Kosmelita, Vytauto didžiojo universiteto bendruomenė, rinko mūsų teatro bendruomenė, rinko priemonės ir daiktus, kurie galėtų būti reikalingi trupiai gyvenant. Dėkojom Tele 2, kurie Artūras gal irgi dar paminės, kaip ir kuom prisidėjo Panevėžio verslininkams, Joniškio, Molėtų savivaldybės, Palangos koncertų salės valdytojams, netgi Žirmūnų profesinio mokymo centrui, kurie pirmieji rodė didžiulį iniciatyvą apgyvendinti, nors ir netilpo ten visi žmonės, bet visi neklausdami, kaip, kodėl ir už ką visi labai geranoriškai ėjo į kontaktą ir visi labai norėjo padėti ir pagelbėti, kad tik trupė jaustųsi čia gerai, kad jaustųsi saugus, kad jaustųsi kaip namuose ir galėtų dirbti. Tai ačiū tikrai visiems tiems, kurie prisidėjo ir kurie dar prisidės. Kiekvieną dieną sulaukiam skambučių su noru padėti, noru prisidėti ir noru, kad tie žmonės jaustųsi gerai čia Lietuvoje. Na ir dabar kreipiuosi į Artūrą. Artūras buvo tas, kuris pradžioje labai išsigando, o paskui labai pasinėrė ir supratęs didžiulę prasmę ir misiją, labai pasinėrė su savo komanda į šitų gastrolių organizavimą. Neperdedu, tai yra tikrai mažiau negu per dvi savaitės suorganizuota kelionė ir iki pat jų išvykimo dar nebuvo aišku, ar jie galės išvykti per sieną, nes suprantat, kad atvažiavo vyrai, kurie paprastai eina į budėjimus, eina į apsaugas vakarais teatro žmonės. Tai Artūrai, apie tuos iššūkius, apie tai, kaip dabar žmonės jaučiasi, nes tu tiesiogiai su jais visais bendrauji, ir apie tai, kur trupė pasirodys Lietuvoje. Labą dieną. Iš tiesų, kai praeitą antradienį mes susitikom pirmą kartą online, patikėti, kad kažką galima įmanoma padaryti, buvo neįmanoma patikėti. Kaip ir minėjo Igoris, kaip ir minėjo Olegas, gastrolės daromos, organizuojamos pusantrų du metus.
į priekį, ypač tokios trupės ir tokioje apimtyje. Tai mes patys netikėjom tuo, ką šiandien turim jau ant lapelio ir dar dabar vat, vis vyksta, telefonas burzgia. Ir jau penktadienyje pradėjom suprasti, kad vis tik darom, kai jau gavom pirmą gyvenimo vietą, tai Daugose jau minėta, nes dar penktadienį mes nežinom nei kur gyvens kolegos, nei kaip šeštadienį jie pajudėjo po 48 valandų važiavimo. Antradienį jie buvo čia. Turbūt, kad taip. 26 diena buvo antradienis. Ir iššūkių suorganizuoti yra tikrai, tikrai daug, atsižvelgiant į tai, kad mūsų visi kultūros centrai turi tikrai sodrų savo renginių tinklelį. Suprantant tai, kad tokia scena kaip Charkovo nacionalinio teatro, kuri yra dar didesnė negu mūsų, su savo dekoracijomis, su viskuo, net tikrai negali tilti kiekvieną mūsų rajono ar miesto kultūros centrų sceną. Ir programos klausimas, ir galų galę elementari logistika, ir dar nežinia, ar iš viso jie galės atvažiuoti ir atvažiuos. Žinant, kad prie ES sienos turėjom problemų, supratus, kad dar vakar nebuvo aišku, kur ir kaip sunkio žmės, nes jisai užliekė ant skeveldros, sprogo padangą ir liko stovėti parai vėluojantis. Suorganizuoti visų ne tik apgyvendinimą, bet ir galimybę repetuoti. Suprantant specifines sąlygas orkestrui, ypač baleto sąlygas, choro, atvažiavo didelė 250 žmonių grupė, 12 vairuotojų, 30 vaikų, 3 šuniukai. Ir taip, radom, padarėm ir dabar jau antra, trečia diena kalbam apie repertuarą, koks galėtų pasirodyti. Ačiū visų miestų, kurie sutiko priimti mūsų kultūros centrams, kurie pasakė taip, dar nežinodami, ką rodysim. Ir dabar dar ne visur žinom, ką rodysim, bet jau yra aišku, kad rodysim. Ir labai kreipiuosi į visus, kas girdi, ateikite. Programa bus įspūdinga, graži, taip kaip įmanoma. Ji bus parodyta aukščiausiam kokybiniam lygmenį, šiandien dalyvau repeticijoje. Susiklausimas kolektyvas didelis. Ir jau antradienį kolektyvas pasirado Molėtuose. Baleto gala koncertas. Tai yra gegužės 3 diena. Trečiadienį gegužės 4 Panevėžyje, bendruomenių rūmuose. 5 diena Kaune, nacionalinėme dramos teatre. Muzikiniam tuo tarpiu spektaklį negalėjo priimti. 6 diena Joniškyje, 7 diena Palangos koncertų salėje, 8 diena pirmadienį, tai ne darbo teatro diena, todėl mūsų salėje. Sekmadienį. Jo. Mes savaitės dienų neskaičiuojam šiandieną. Sekmadienį vakare mūsų teatro salėje. Karmina Burana ir didysis galo koncertas. Čia jau galėsime parodyti. Beje, Kaune nepasakiau, bus rodomas operos Karmen spektaklis. Na, o 9 dieną universitetinėje Šventų Jonų bažnyčioje nusprendėm parodyti, tiesiog atlikti Mocarto rekviem, simbolišką. Kažkada tai šventėm gegužės 9 kaip pergalės dieną, šiandien jis persivertėjo į putiniškojo fašizmo dieną, tai fašizmo aukoms atminti, šiuo atveju visų karų aukoms atminti. Tai turbūt šios dienos tinklelį yra vainikuojantis pasirodymas, bet galimai jis bus pratestas dar šitos gastrolės, dar kalbamas į Solytų, Marijampolę, su visais. Šeštadienį choro kolektyvas išvyksta į Klaipėdą, kur yra rengiamas tiesiog labdaros koncertas. Marijos Teresės Taikos Karalienės bažnyčioje. Ir tenai choras pasirodys. Na, darom, bus tikrai graži programa. Ir tie, kas girdė dabar ne vien šitai teatro foje, mus tikrai ateikite. Kolektyvų yra svarbu nesurinkti bilietų, bet surinkti publiką. Nesurinkti pinigus už bilietus, bet surinkti publiką. Pinigus tegul visi deda aukodami, o jiems reikia publikoms. Jiems reikia grįžti į sceną, jiems reikia vėl repetuoti. Ir patikėkit, sunkiausia yra suprasti. Suprasti tų žmonių emocijas. Pabuvus su jais yra labai sunku
labai sunku ištverti emociją, kurioje jie gyvena. Mes suprantam, kas yra karas, bet nesuprantam taip, kaip patekus tarp jų ir kas būna ir kaip jie visą tai išgyvena. Tai yra nuostabu. Ir šiandien kažkaip bendraujant su operos ir baleto jų trupė, išsišnekom, jų direktorius paminėjo apie architektūrą, kokią jis vakar pamatė čia pirmą kartą ir iš tikrųjų tokia sąsaja gražiai tapo, žiūrint į tai, kas mūsų visas architektūros dizainas, tai yra paremtas didelio bičių avilio ir bičių dirbančių šitam teatre simbolika. Ir aš džiaugiuosi, kad mūsų teatro darbuotojų avilys pasipildė naujais kolegomis, tai 250 kolegų iš Charkovo. Ačiū Artūrui ir ačiū jo komandai. Ir dabar kreipiuosi dar į vyriausią dirigentą, Dmitro Morozov. Jūs dabar šiuo metu dirbat, repetuojat ir sakykit, kaip pavyksta suburti kolektyvą tikrai po 2 mėnesių laikotarpio, kaip pavyksta jums muzikuoti, koks nusiteikimas bendras muzikinis kolektyve šiomis dienomis būnant čia Lietuvoje. Я зараз звертаюся до пана Дмитра Морозова, так само з таким запитанням до диригента, і як вам зараз вдається, от як вам вдається згуртати всіх людей, щоб щодо репетиції, як у вас відбуваються репетиції, як ви готуєтесь до того, як вам вдається, щоб люди були з натхненням, знаходились тут зараз перебуваючи у Литві? Доброго дня. Дякую за запитання. Ми зібралися от через 2 місяці. Люди всі скучили і за музикою, і за спілкування один з одним, тому що наш театр, мабуть, як любий театр, будь-який в світі, то є дружня велика сім'я. Ми почали репетиції вчора, привезли ми дійсно багато і концертних номерів, 2 гала-концерти. Один з них української музики, найкращі зразки, другий світовий оперний концерт, балетний гала-концерт. І все це ми працюємо. Ми не вдома, але ми відчуваємо, що ми всі працюємо як вдома. Нам надали такі можливості і всі репетиційні приміщення. До нас дуже гарно ставляться. І ми почали працювати для того, щоб показати усім мешканцям вашої держави, що у нас дійсно є велика культура, котру ми несемо і будемо нести і далі. Taip, iš tikrųjų mes susirinkome po 2 mėnesių. Po 2 mėnesių žmonės jau pasilgo muzikos, pasilgo scenos, nes man atrodo, kad mes esame kaip ir visur didžiulė šeima bendra, kaip ir visose kituose teatruose. Tai mes atvažiavome ir kartu su jumis atvežėm 2 gala-koncertus, tai yra vienas yra bus skirtas Ukrainos muzikai ir muzikos kompozitoriams, antras tai yra pasaulinės muzikos, plus yra gala-koncertas baleto trupės, tai iš tikrųjų yra ką parodyti ir iš tikrųjų yra kur dirbti. Taip pat noriu padėkoti už tas sąlygas, kurias mes turime. Mums buvo sukurtos puikios sąlygos, kad mes galėtumėm ir gyventi, ir atlikinėti savo repeticijas, kad parodyti viską, ką mes galim iš geriausios pusės. Ačiū ir dabar prie mūsų dar prisijungia, matau, vyriausias režisierius Armenas, kuris pavardės neištarsiu, neteisingai. Armenas yra ir Armenas vardu, ir Armenas pagal tautybę, tai, bet gyvenantis ir gimęs Ukrainoje, ir jo daug ir visur. Ir aš į Armeną kreipiuosi, gal papasakoti apie tai, kad jie yra paruošę netgi tokių gyvų akcijų, kuriomis jie nori pristatyti savo trupę, kurias mes organizuosime pirmadienį Kudirkos aikštėje ir Katedros aikštėje 12 valandą ir 12:30. Ir Armenai, irgi aišku, jūsų įspūdžiai ir apie tos flešmobus ir apie tas akcijas, kurios numatomos pirmadienį pietų metu, kad galėtų mūsų Vilniaus miesto gyventojai pamatyti trupę iš arti.
Тепер я звертаюся до пана Армена. Я перепрошую, мабуть, що не зможу вимовити прізвище, але пан Армен, він є і за ім'ям, і за країною походження з Вірменії, але працює в Україні і живе. І я так само хочу запитати, власне, так само, які враження в пана Армена, як йому, які його враження тут і відчуття цього всього, що тут є. І це перше, а по-друге, просто так само подивитися, як я знаю, що, мабуть, пан Армен більше розповість про це, що ви готуєте такі флешмоби, які будуть відбуватися в понеділок, вони будуть відбуватися на площі Нокудіркос, на катедральній площі. А що це за такий перформанс, що це буде за такі речі? А може ви просто більше нам зможете розповісти про це все? Ну, зараз, як в Україні кажуть, добрий вечір, ми з України, зараз добрий день, ми з України. У мене, ну, уклін всім Литві, литовському народові, і що вражає? Мені дуже подобається, що поруч з литовськими прапорами крізь висять наші прапори українські. І ті гасла, які є в нас в Україні, вони є і в Литві, і в Польщу проїжджали, але в Литві крізь. Мені таке враження, що ми в Україні, коли я бачу жовто-блакитні прапори і... А там ласкаво просимо, от в Каунасі вчора були там на театрі українською мовою, ласкаво просимо, і на жовто-блакитний теж, на жовто-блакитному фоні, наші тризуби. Це дуже приємно, і це так дуже по-домашньому. По-друге, я дуже вдячний. Я був здивований, коли ми приїхали. У нас в театрі буває такий щільний графік, що нам немає можливості де проводити репетиції, бо там балети, тут опери, там хор. Зараз в нас є репетирувати всім. Ми, знаєш, і це така велика територія, де ми можемо на повному планшеті робити репетицію з хором, з балетом, з солістами і з оркестром. Це дуже, дуже круто. До нас привезли теж лінолеум, там покриття для балету, яке має як пружина, де можна набити ноги, і балет теж дуже вдячний, і всі, ну, це вражає, знаєте, до сліз вражає, хоча я посміхаюся, бо це дуже круто. А ще, до речі, ми вчора думали, і флешмоб. Я дуже люблю флешмоби, я їх люблю і в Харкові робити, і будь-де люблю робити флешмоби. Ну, якщо в нас, думаю, є в нас артисти Мімансу, і ми брали з собою українські костюми, українські шаблі, ми можемо робити майстер-класи з ходу по з цією зброєю, і це буде. Це буде вже перформанс, це ще не флешмоб. Флешмоб. Ну, якщо в нас є хор, нам не треба вести оркестр. Є багато пісень, є пісня, до речі, яку знають зараз у всьому світі завдяки інтернету, це «Червона калина». Ой, Лузі, «Червона калина». І якщо Pink Floyd її заспівали з нашим гуртом «Boombox», то чому нам не зробити це у Литві? І якщо до нас приєднаються литовці, хтось заспіває з нами, це буде дуже круто. Ну, це буде флешмоб. Ми хочемо, щоб це було так, несподівано. Я хочу, щоб ця пісня прозвучала. Хочу, щоб прозвучала. Але це секрет повинен бути. Ви знаєте, я вам по секрету кажу зараз. От. Так, я хочу, щоб прозвучав гімн України тут. І, знаєте, в нас є ще такий духовний гімн України. Це Боже Великий Єдиний нашого композитора, який започаткував українську оперну музику Миколи Лисенка, якого є назва нашого театру, ім'я якого має. То буде дуже цікаво. І я думаю, що це флешмоб перший, але ми можемо ці флешмоби робити і не тільки в Вільнюсі, і може зробити і в Каунасі. Ну, де ми будемо, можемо крізь це робити. Я дуже вдячний і дуже радий, що в нас є можливість виступити 1 травня в Клайпіді і виступити в костьолі, і виступити з литовцями. І нам просто хочеться вийти на глядача. Дуже хочеться, бо ми дуже скучили. Бо театр без глядача, ну, це не театр. І ми вже пройшли, і ви пройшли ковіди,
І ці театр не може бути в онлайні. Театр може бути тільки в офлайні. І я можу сказати, що я ще викладаю в університеті акторську майстерність. І мої студенти зараз багато в Харкові, і багато з них з Маріуполя, до речі. І ну, ми в онлайні займаємось. Важко, але знайшли п'єсу про онлайн і її робимо. Але опер, наш театр повинен бути тільки в офлайні. Я дуже вдячний, що ми можемо працювати. Дякую вам. Labai diena. Tai kaip ir Ukraina dabar priimta sakyti labas vakaras, mes iš Ukrainos. Tai dabar noriu pasakyti labą dieną, mes iš Ukrainos. Tai ačiū jums, dar kartą ačiū, ačiū už viską. Tai ir žinokit, kalbant apie tą įspūdį, kai buvo klausimas, kokį didžiausią įspūdį paliko, kai mes atvykome čia, tai yra neįprastai didelis įspūdis, tai yra vėliavos. Tai yra kalnas ukrainietiškos simbolikos vėliavų, kur yra tie patys šūkiai, kuriuos mes matome Ukrainoje ir mes matom tuos pačius šūkius ukrainietiškus, ukrainiečių kalba parašytos būtent čia. Kai mes buvome Kaune ir Kaune užeini ir praktiškai visur parašyta Laskavo prosimo, tai sveiki atvykę. Ir tai daro iš tikrųjų neįprastą įspūdį. Aišku, mes kai važiavome, mes matėme ir per Lenkiją tą patį, bet ypatingai tiek daug, kiek Lietuvoje nesame matę. Ir tai dar kartą tai, kas iš tikrųjų nustebina ir padarė tą tokį stiprų įspūdį. Ir žinokite, kitas įspūdis gal, kai mes atvykome va čia, va tai teatrą ir kartais savam teatre, kai mums reikėtume repeticijas daryti ir taip toliau, kolektyvas yra didelis ir tų plotų ne visą laiką užtenka ir kartais būna, nu, nėra, kur dabar tą padaryti repeticiją, nes kitų irgi trupių yra platus tas grafikas ir įsiterpti yra sudėtinga ir visai būna, o čia viską turime. Turime puikią sceną, kur mes galime atlikinėti repeticijas, kur mes galime viską daryti. Ir, nu, ir tos patalpos yra nuostabios ir viskas yra sukurta, viskas sukurta, kad mes galėtumėm tiesiog kurti. Ir mūsų baletas, kuris atvažiavo, yra patenkintas ir dėl to linoliumo ir visokiausių spiruoklių, specialių grindų su spiruokliam, tai iš tikrųjų padaro labai didelį tokį įspūdį žmonėms, kurie būtent dalyvauja repeticijose. Taip, kalbant apie flešmobus, atsakinėjus jūsų tos klausimus, nu, žinokit, flešmobus tai yra mano atskira simpatija ir mano meilė, man labai patinka daryti flešmobus ir man atrodo, kad jų mažai nebūna, jų galima daryti nuolat ir iš tikrųjų, nu, kas yra flešmobus, tai yra tas, kas turi būti visą laiką tokiai paslapti. Tai žinoma, aš tai jums tą paslapti atkūriau, bet tai tarkim, tegul būna pasilieka tarp mūsų, ką galima padaryti, bet mes su savim atvežėm tautinius rūbus. Tai mes galėtumėm su tautiniais rūbais, mes atvežėm su savim kalavijus ir tą visą galima surenkti. Iš kitos pusės su mumis atvažiavo choras, tai iš tikrųjų mes turim viską, kad daryti flešmobą. Kaip jis atrodys, nu, jis gali bet kaip atrodyti, tai svarbiausia, kad jis eitum iš širdies ir per flešmobą mes galim vat, būtent labai taip netikėtai parodyti, ko įmanoma daugiau save ir savo kultūrą labai netikėtoje aplinkoje iš visų pusių. Ir darant flešmobą prie mūsų gali jungtis tiesiog žmonės, tiesiog paprasti žmonės, lietuviai, muzikantai. Pavyzdžiui, mes galim sudainuot tokią, tai yra Červona Kalina, o Ilūzija Červona Kalina, tai yra ukrainiečių tokia daina ir man atrodo, jie žino visi. Ir jeigu Pink Floydas su bomboksu sudainavo, tai aš manau, atrodo, kad mes puikiai galėtumėm ją pakartoti lygiai taip pat. Ir aišku, kalbant apie chorą, mes galim sudainuoti himną, Ukrainos himną, bet prie tautinės giesmės mes turime dar tai vadinamą dvasinę tautinę giesmę. Tai vadinama jį ukrainietiškai vadinama Božiai jedinai, vieningas dieve. Tai autoris yra Lysenko, o mūsų teatras būtent ir nešioja Lysenko vardą. Tai mums yra labai simboliškai. Aišku, kalbant apie flashmobus, tai kodėl mes tikrai kalbam apie Vilnių, mes galim kalbėtis ir nesunku jos daryti ir kituose miestuose, pavyzdžiui, ir Kaune, galim irgi lygiai taip pat surengti tokius pačius flashmobus. Iš kitos pusės labai dėkingi už tai,
kokia programa yra sukurta gegužės pirmą dieną Klaipėdoje, kad mes Klaipėdoje turėsime progą irgi sukoncertuoti ir bažnyčioje. Ir kalbant apie viską, ko mums reikia, iš tikrųjų mums reikia žiūrovų. Mes padarysime viską, kad pritrauk žiūrovus, nes po COVID, kuris nuvargino mus 2 metus ir nuo karo visų veiksmų, ką mes turime, mes tiesiog pasilgome žiūrovus ir mes padarysime viską, kad mes jų turėtumėm daug. Ir aš manau, kad teatras tai yra toks gyvas organizmas, jis negali būti teatras online, teatras turi būti offline, teatras turi būti gyvas. Aš esu ir dėstytojas, ir turiu studentų, kaip ir Charkive turiu studentus, ir mano daug studentų yra iš Mariupolio miesto, ir mes online darome tas visas repeticijas, bet dar kartą noriu pabrėžti, teatras tai yra ne onlineinis veiksmas, tai yra offlineinis veiksmas, ir jis turi būti gyvas, ir mes turime kovoti už savo gyvą žiūrovą. Ačiū Armenui ir aš dar kartą norėsiu paklausti visų, gal kas liko nepasakyta ir galima bus paklausti ir čia susirinkusiųjų, galėsite užduoti klausimus. Aš dar į Igorį noriu kreiptis, kuris yra ekrane. Igorį, ar jums nesukilo pavydas, kad vis tik jūs neatvažiavot ir ar jūs galit suburti dar vieną trupę, kuri artimiausiu metu gali keisti šitą trupę ir atvažiuoti į Lietuvą? Так само хочу всіх запитати, перед тим, як пану Ігорі зараз задам запитання, хочу всіх запитати, якщо хтось щось хоче додати, дуже, будь ласка, можете додати, якщо хтось хоче запитати, так само можете запитати. А тепер, пане Ігоре, до вас запитання. А от скажіть, будь ласка, от ви зараз за все бачите, а чи ви, у вас нема такої, зараз тепер такої заздрості, що от ми тут зібралися, а ви, власне, там знаходитесь, а ми зараз тут. А чи вас це не може перерости, оця така дуже доброзичлива заздрість, в те, що ви зараз зорганізуєте ще одну трупу, і ця трупа, вона просто замінить цю, яка зараз тут існує. Не гірдим. Звук, звук. Ігор Юрійович, звук. Не чути вас, не чути. Вас не чути. Не чути. А, вибачте, вибачте, да, я зараз я виключив звук. А, дійсно, це було б нечесно сказати, що я не заздрю Гоце. Я дійсно заздрю. Я дуже хотів би бути поруч. Перш за все, я хотів би пожати руку Гоце нашим друзям литовським, тому що дійсно це от спілкування останнім часом, воно було дуже таке тепле, хоч напружене, але дуже-дуже тепле. І відчувалась така, ну дійсно, дружня теплота, яку ну нічим підмінити неможливо. Тому я заздрю перш за все, тому що це не можу пожати руки нашим друзям. Але що стосується трупи, у нас дійсно це ще є резерви, це тому це ми будемо це працювати, але ми впевнені, що наша трупа вона єдина, це і ті хлопці і дівчата, які є зараз у Литві, і ті, що залишились зараз і в Україні, і в Харкові в тому числі. Ми всі єдина велика сім'я. І ця велика сім'я, це буде дружня, і ми дійсно найближчим часом будемо виступати на нашій сцені, і я впевнений, що будемо їздити на мирні гастролі, це у Литву, це ще не один раз. І ви побачите не тільки тих хлопців і дівчат, які зараз приїхали, але і тих, хто залишився зараз в Україні. Дякую. Jo, iš tikrųjų turiu tą pavydą, bet žinokit, tas pavydas yra gal visų pirmiausiai tam, kad aš galėčiau tiesiog paspausti ranką gyvai tiems visiems mūsų Lietuvos draugams, kurie dasidėjo ir mes sugebėjome tą organizuoti. Ir iš tikrųjų, organizuojant tą, tai buvo pas mus ta darbinė įtampa, organizacinė darbinė įtampa, bet ji buvo labai šilta ir labai draugiška, kaip visų draugų. Tai už tą aplinką aš esu labai dėkingas ir žinoma, kalbant apie mūsų kolektyvą, žinoma, mes turime dar to rezervo, mes turime dar tikrai vaikinų ir merginų, kurie galėtum dasidėti prie to, mūsų trupė tikrai yra pasirengusi tam. Ir mes gal dirbsime šito klausimu lygiai taip pat, bet kaip ir bet kokia, mes esame visa bendra draugiška didžiulė šeima ir mes jaučiamės vieningą šeimą ir galvoju, kad kai bus taika ir įsitvyraus taika, tai tikrai mes turėsime tų progų dar kartą atvažiuoti ir pamatyti, dar jūs galėsite pamatyti ir mūsų kitų merginų ir vaikinų čia Lietuvoj ir kažkaip tai man nuojauta sako, kad mes tikrai turėtumėm tikrai ne vieną pasirinkti
pasirodymą ir tikrai ilgą bendradarbiavimą. Ačiū. Na ir apibendrinimui, gal dar liko kažkas neišsakyta, direktoriai kažką derina, norėjau į juos kreiptis, gal dar yra kažkas neišsakyta, ką dar norime pasakyti mūsų tautiečiams ar tiems, kurie, ir tiems, kurie žiūri online ir tie, kurie ateis į renginius. Gal kažko nepaklausiau. Aš labai trumpai, jau buvo pakartotas kvietimas kiekvienam ateiti šios koncertus, spektaklius. Šis iki mes neprašome galbūt aukoti, šis iki tiesiog kviečiame matyti Ukrainos kultūrą, nes šiai dienai tai yra labai labai svarbus dalykas. Tokios progos pamatyti ne vieną solistą, ne vieną grupę ar nedidelį orkestrą, bet galimybės pamatyti viso teatro kolektyvą, baletą, chorą, orkestrą, solistus, technikus, spektaklius, operas, baletą ir operos galą. Requiem, kuris vyks gegužės 9 dieną, pabrėžiu, gegužės 9 dieną, simboliškai. Na, tikrai tokios galimybės nežinau, ar kur Europoje šią dieną yra, ir nežinau, kada bus tokia galimybė Lietuvoje. Tai, manau, ateidami ne vien tik tai, kad tiesiog ateisite į gerą koncertą, ne vien tik tai, kad pagerbsite Ukrainos kūrėjus, galbūt, na, nenorėjo taip baisiai nupaišyti situaciją, kokia yra Charkovo teatre, bet teatras turbūt yra aš vienas iš tų, na, galima sakyti, nukentėjusių teatrų, nes skeveldros pataikė stogą, dužo kai kurie stiklai, bet šiai dienai, ačiū Dievui, pats pastatas nėra sugriautas. Taigi šiame mieste vyksta karo veiksmai ir, na, iš tikrųjų, tai yra ta galimybė, kai galim meno pagalba, dvasingų kelių būti kartu su mūsų draugais, su mūsų broliais ir sesėmis iš Ukrainos. Ir nieko geriau negalit padaryti ir motinos dienos progą, ir kitom šventėm artėjant. Tiesiog įsigyti bilietus, ateiti ir būti kartu su operos ir baleto menu, ir būti kartu su Ukraina per meną, ir turbūt didesnės bendrystės aš neįsivaizduoju. Taigi kviečiu visus apsilankyti ir visą ateinančią ir dar ateinančią savaitę. Kolegos, irgi gal liko kažkas dar neišsakyta. Я ще хотів сказати, що в нас гастролі почались спочатку по Україні і організували їх Ігор Тулузов і Олег Орищенко. І це, повірте, це було, війна почалась, але організували гастролі по бомбосховищах в Харкові. Ну, в нас зараз метро, це бомбосховище, і люди там живуть. І метро, як метро, не працює. І переїздили на різні станції, бо в Харкові 3 лінії, Харків дуже велике місто. І артисти з малим оркестром, як ми жартували, малий симфонічний оркестр, з солістом, з диригентом їздили і тиждень. І навіть коли відіжав театр з Харкова, вони ще в метро, бомбосховище в метро, станції метро Південний вокзал теж давали концерт. Їхали прямо з концерту, от, з бомбосховища. O tai dar norėčiau taip pridurti, tai vat, kalbant su kaip Igoris Toluzovas, kuris organizavo koncertus, tai pas mus taip, iš tikrųjų mes organizuojam tokius ir mini koncertus, tai žinokit, tokiai neįprastoj vietoj, tai mes organizuojame metro, nes dabar metro Harkovas tai yra tikrai didelis miestas ir jis turi metro 3 linijas ir dabar jos yra kaip saugyklos, kad saugotis žmonėms nuo bombardavimų. Ir mes neis tokias turim mini trupės, kai mes jos vadinam, kurios koncertuoja ir turi begalybę daug tų koncertų. Jos tiesiog važinėja iš vienos linijos metro į kitą linijos metro ir tenais koncertuoja. Ir vat net prieš pat išvažiuojant, jau kai turėjom visiškai išvykti ir dar mūsų dar viena ta mini trupė dar koncertavo. Ir praškai po koncerto iškart ir išvyko faktiškai tai buvo valandų klausimas. Tai vat tą norėjau dadėti. Gal dar turit, kolegos, kas paskutinį žodį? Ну, я хотів би ще сказати, що, мабуть, треба прес-конференцію провести нам ще по закінченню наших виступів,
тому що поділитися своїми враженнями про вашу країну, тому що те, що ми побачили за три дні перебування в Литві, у місті Даугай, у Каунасі, у Вільнюсі, це вражає і надихає. Надихає та підтримка нашого народу, нашої символіки, яка майже повсюду. І дома розкрашені, і прапори. Це дуже вражає і надихає нас на перемогу. Перемога за нами, за Україною. Слава Україні! Героям слава! Все буде Україна! Tai dar kartą dar irgi noriu dar dalyti ir padėkoti. Tai aš manau, kad mums dar verta po to, kai jau viskas įvyks, dar kartą surengti spaudos konferenciją, po to, kad mes galėtume pasidalinti tais įspūdžiais, kuriuos mes galėtume išsivežti iš Lietuvos. Nes tą, ką mes pamatėme per tris dienas, kai mes esame čia dabar Lietuvoje, tai iš tikrųjų, nu, tai iš tikrųjų labai įkvėpia. Tai Dauguose, Kaune, Vilniuje, tiek, kiek yra ukrainiečkos simbolikos, kuri yra kažkur tai ant pastatų, ant gyvenamųjų namų, Ukrainos vėliavos, tai iš tikrųjų neįtikėtina. Ir tai labai įkvepia. Ir įkvepia net mus. Ir tai įkvepia tie, kad mes tikrai esame visą laiką tikri, kad pergalė bus ir pergalė bus mūsų. Tai šlovė Ukrainai. Ačiū. Artūrai, paskutinis dar žodis ir dar kvietimas visiems. Tai netikėtas tas man paskutinis žodis, nes jų turbūt bus dar labai daug. Tai iš tiesų visus labai labai norime pakviesti visus būsimus koncertus, spektaklius ir, kaip ir minėjau, trupiai svarbių publiką. Tai laukiame jos. Ir aš pasinaudodamas progą, matau, kad yra tikrai daug žurnalistų, gerbiamų žurnalistų, kultūrai, neabejingų žmonių, ir tie, kurie stebi, kurie stebės, kurie turbūt skaitys ir pranešimus, kurie gal negalėjo dalyvauti iš Vilniaus, iš kitų Lietuvos miestų. Labai kviečiu domėtis šią trupę, nes jie yra kiekvienas žmogus ir vadovai, na, iš tikrųjų labai labai daug patyrė per, jau nekalbant iki karo, bet per karą kiekvienas, na, turi savo labai ypatingą istoriją. Tarkime, teatro direktorius, jisai pats saugo ir pats naktimis saugo gatves. Ir kiekvienas iš jų kažkaip prisideda per tos gynybos ir, na, kiekvieno gyvenime dabar yra, kad jie turi padėti savo šaliai, kiekvieno gyvenime yra ir tragiškų situacijų, kiekvieno gyvenime yra begalės iššūkių ir begalės tokių autentiškų istorijų. Tai tikrai kiekvienas iš jų gali jums papasakoti labai daug. Kol yra jie Lietuvoje, kviečiu, kiekvieną atskirai ieškokite istorijų, kalbinkite, tikrai tų žinių, tos informacijos, tų įdomių, tragiškų, o kartais optimistiškai nuteikiančių istorijų yra labai daug, o svarbiausia, apie tas ir reikėtų kalbėti, kurios nuteikia mūsų pergalį, kurios rodo stiprybę ir rodo, na, kad iš tikrųjų tauta gali būti vieninga, stipri ir gali būti pavyzdžių mums dabar visiems. Taigi labai kviečiu kviesti juos pasidalinti savo žiniomis ir savo patirtimis. Manau, visiems Lietuvos žiūrovams, skaitytojams bus įdomu jų patirtis, nes man asmeniškai kiekvienas susitikimas per Zoom ar per kitas platformas, kai mes tiesiog aptarinėjom gastrolės, na, buvo labai labai įdomus, labai labai aktualus ir, kaip sakant, geriau kiekvieną žodį. Tai tą ir kviečiu jūs padaryti. Gal yra klausimų? У нас ще цікаво. По-перше, я теж хочу сказати, що, ну, це трагічно. З нашого театру теж загинула людина, який пішов відразу на фронт. От, і це буде, це було 1 квітня. Він загинув, і він був мінометником, він працював в цеху, він був зварником, але таким дуже творчим і дуже добра, дуже чудова людина була. І для нас це було дуже трагічно. Але під час війни це трагічна подія, але зараз з нами тут приїхала родина, де народилася дитина під час війни. І 3 тижні дитині, і от вона зараз у Литві.
От приїхала з нами родина солісти Олександр Золотаренко зі своїм, син в нього народився в Харкові під бомбами, в бомбосховище роддому. Але ця дитина, тут маленький Віктор Олександрович, тут зараз. Йому 3 тижні тільки. Taip, kalbant apie tą tragediją, tai iš tikrųjų ir palietė ir mūsų teatrą, nes žuvo mūsų teatro darbuotojas, tai įvyko balandžio 1 dieną, kai jis žuvo, tai buvo techninis mūsų darbuotojas, jis buvo teatro suvirintojas, kuris dirbo suvirintoju, bet nepaisant to, kad jis atlikinėdavo techninį darbą, jis buvo nepaprastai kūrybiškas žmogus, jis žuvo kaip karis. Ir, bet kalbant ir toliau, tai apie visas tas tragedijas, bet yra ir pozityvių istorijų. Mes turime mūsų tokią vat šeimą, kuri atvyko, 3 jie atvyko, tai yra mūsų darbuotojas, mūsų trupės, tai yra Serhij Zolotarenko, jo šeimoje gimė vaikas. Vaikas gimė, jis yra gimė, kai vyko karas, kai bombardavo Charkovą ir per tą laiką, kai Charkovas buvo bombarduojamas, tada gimė tas vaikas. Ir tam vaikui, tai yra jaunasis berniukas Viktoras, jo vardas, jam yra 3 mėnesiai ir šiuo metu irgi čia yra Lietuvoje. O čia jūs 250 žmonių paėmėt ir išvežėt per tokį trumpą laiką. Говорячи, мене таке запитання є, тобто до вас, от, наприклад, тут ми можемо рахувати, що тут, власне, відчуваючи, тут говорячи про це, тут ми говоримо взагалі про цю історію, мабуть, про якесь чудо, яке відбувається, те, що в Україні зараз. І, мабуть, та трагедія, яка відбувається в Маріуполі, це те, що зараз там ще все тримається, це чудо, а Харків – це на другому місці, бо так само, як ми знаємо, Харків так само він бомбардується і він знищується. І те, що він витримався, і те, що ви витримали, це так само чудо. А ще одне чудо – те, що ви приїхали сюди, і незважаючи на всю таку складну ситуацію, ви ще і жартуєте, і посміхаєтесь. І це так само дуже чудово звучить. І, власне, а в мене ще таке запитання, а і при всьому цьому таке от, приїхало 250 чоловік, це 12 автобусів, як я знаю, прибуло, і з міста… А 12 водіїв автобусів і таку кількість вивезти з міста, яке зараз знаходиться під бомбардуваннями, коли дуже важко фізично виїхати людям з того міста, а тут стільки зорганізовано виїхало людей. Як це все от все так могло відбутися? Ну, я можу сказати, що в нас залізниця працює, і вони герої справді. Вони їхали і через Київ вивозили, і з Чернігова вивозили, намагались, поки не розбомбили дорогу, але зараз встановили. І з Харкова виїздили якраз поїздом, а з Львова вже сюди їхали автобусами. Але що везли з Харкова, і ми дуже хвилювалися, щоб змогли вивезти це, ноти, інструменти, декорації, костюми. Тому що це вже вантажили вантажівкою в центрі міста. І тоді, коли вантажили центр міста, дуже сильно обстрілювали. Ну, я в центрі міста живу, наш будинок попало. І там багато. І ми хвилювалися, щоб ця вантажівка, щоб її не знищили, коли виїжджали. І під час, коли їхали наші поїздом, а їхали так Харків, Полтава, Кременчуг,
І якраз проїздили ці місця і бомбили Полтавську область дуже сильно. І приїхали до Львова, і під Львовом розбомбили підстанцію, що обесточили, обеструмили цілу лінію тих, хто їхали на електричках. І тому небезпечно крізь зараз в Україні. Ну, треба віддати належне нашим залізничникам. Їх багато теж загинуло, і весь час їдуть там, коли комендантська година, без світла закривають ці вікна. І їх Київ проїздили, коли під Києвом стояли окупанти. І вони все ж таки їхали. І це теж їм великий уклін. От я тому... хотів би додати, якщо можна, перш за все, це нашим хлопцям, які це вантажили і дійсно вивозили машину, і всі хлопці, які були у Харкові, тому що дійсно це були дні, коли дуже великі були обстріли і дуже було напружено у всьому Харкові і в центрі. Ну і дійсно дуже велике спасибі, дуже великий уклін нашим хлопцям, які працювали тут в Харкові і все організували, щоб ми могли, трупа могла виїхати. А я хочу, от Ігоря Георгійовича бачу зараз, і дуже великий уклін Ігору Тулузову, тому що, знаєте, він нас... Я вже виїхав, я був не в Харкові, і коли ми у нас в онлайні, ми спілкувалися, ми чули канонаду, весь час, і це не кіно. І там, бачите, там це ж не декорація за Ігорем Тулузовим. Це заклеєні вікна, а в сусідніх двох кабінетах немає скла. Оце біле, це не декорація, щоб ви розуміли. Це від... Декорації – це кукли, які... А, декорація – це кукли, ляльки, так. Jo, iš tikrųjų, matot, bet nepaisant tos visos sudėtingos situacijos, noriu padėkoti mūsų geležinkeliams, nes jie iš tikrųjų dirbo ir dirbdavo visada. Ir iki šiol tai irgi iš Harkivo galima išvažiuoti su geležinkeliais. Tai mes taip ir darėme. Mes su geležinkeliais išvažiavome iki Lvovo, o jau iš Lvivo mes tai tada jau su autobusais važiavome toliau. Geležinkeliai ir traukiniai važiuodavo ir į Kijevą, ir į Černigovą, kol tai buvo įmanoma, ir dabar buvo atstatoma ir vėl važiavo. Ir noriu visą laiką padėkoti labai drastiškiams žmonėms, kurie dirba Ukrainos geležinkeliams, nes jie tikrai darė labai daug didvyriško darbo, kad nenutrūktum tas ryšys. Ir būdavo, kai labai sunku, ir traukiniai vis vien važiuodavo, nepaisant to pavojaus, ir pravažiuojant traukinis, išjungdavo šviesas, ir be šviesų taip traukinis ir toliau keliaudavo, ir pravažiuodavo net tada, kai Kyjevo apskritai buvo okupantai, ir pravažiuodavo virš tų okupantų, kas buvo gan pavojinga, bet vis vien jie nebijodavo ir rizikuodavo savo gyvybę. Ir, o taip, iš tikrųjų, kalbant, kai mes ruošiamės ir krovėme automobilį, krovininį automobilį, nes mums svarbiausiai, ko reikėjo išvežti iš teatro, tai buvo rekvizitai, tai buvo natas. Ir tai buvo svarbu pakrauti, ir noriu padėkoti visiems žmonėms, kurie prisidėjo prie tų krovimo darbų, o to laikų, kai vyko krovimas, tai taip buvo bombarduojamas Charkivas ir bombardavo net centrą. Aš tai tą gerai žinau, nes aš pats gyvenu centre ir į mano namą pataikė irgi vienas iš šaudinių, kuris pataikė į mano namą. Ir tai mes labai bijojom, kad kai apšaudydavo miestą, kad niekas nepataikintų į tą automobilį, į kurį buvo pakrautos dekoracijos. Ir mes labai išgyvendavom tą, bet ačiū Dievui, taip nenutiko. O niekur nesaugu, ir mes toliau, kai važiavome iš Charkivo, mes važiavome per Poltavą ir per Kremenčiuko miestą, ir per tą laiką, kai mes važiavome, vykome tom dienom ir bombarduodavo ir apšaudydavo ir Poltavos apskritį ir Kremenčiuką, tai mes per visą tą kelionę jausdavom tą būtent nesaugumą. Ir net atvykus į Lvovą, tada tame tarpe Lvove buvo apšaudyta tokia stotelė, elektros stotelė,
stotelė, kuria aprūpina geležinkelį elektrą ir sustoja visas geležinkelis, kuris yra varomas elektrą, tiesiog nes nebuvo elektros. Tai ir vėl šitoje vietoje geležinkeliečiai labai greitai be kažkokios baimės išvažiuodavo į tos objektus, kad kuo greičiau jį sutvarkyti, kad galėtum ir toliau vykti transportas. Tai ir ponas Igoris Tuluzovas dasidėjo su atskiru ačiū už darbuotojams, kurie technikos darbuotojai, kurie pakrovė visą tą ir apsirūpino taip, kad mes tą trūpę galėtum išvažiuoti tai Lietuva ir pasirūpino mūsų tą visą logistiką. Ir jeigu jūs matote tas langas, kuris yra su toks sukryžiuotas su baltom juostom, tai yra ne jokia ne dekoracija, o tai yra iš tikrųjų po sprogmenų, taip yra susprogdinti langai ir kai kur langų tiesiog nebėra. Iš visos dekoracijos tai šitos lėlės, kurios stovė, o visa kita tai yra ta tokia tikrovė, kuri yra karinė tikrovė. Galima atsakyti, kad ne, jie tikrai važiuos su tėvais visur ten, kur važiuos jų tėvai. Norėčiau paklausti, kovo 18 dieną, kovodamas už Ukrainos laisvę, žuvo nacionalinės operos ir baleto teatro solistas Artiomas Dašicinas. Ar jūsų trupėje, ar jūsų komandoje yra artistų, kurie taip pat yra išėję kovoti, kariauti tiesiog su ginklu rankose? Хотів би запитати таке питання, що 18 березня загинув актор Артем Дашицин, і він загинув на війні. І чи серед ваших людей, працівників театру, є такі люди, які пішли на війну воювати? Так, ми теж похоронили нашого побратима нещодавно, це Сергій Півоваров, який загинув на Донецькому напрямку, захищає місто Святогорськ. Він загинув біля Святогорської лаври, яка теж була підвержена бомбардуванню Російською Федерацією, російськими військами. Тобто вони не цураються нічого, мирного населення, знищують і мирне населення, і святі реліквії, які знаходяться в церквах. Також всі чоловіки, які працюють у оперному театрі, вони призовного віку, і коли повернуться на свою країну, в Україну, вони можуть взяти в руки зброю і йти захищати вже нашу країну зі зброєю в руках. Також Андрій Казарєзов, це ведучий соліст балету, який сьогодні теж служить в Збройних силах України. Taip, ir pas mus yra tokių, tai yra Sergei Pivovarovas, tai žmogus, kuris žuvo dėja, jis žuvo Donecko kryptim Svetogorskio mieste, tai jis buvo prie vienuolino komplekso, prie Lauros, ir į kuri buvo apšaudyta ir jis žuvo, nes jis gynė būtent toj vietoj, gynė tą pusę. Ir noriu pasakyti, kad kodėl taip įvyko, nes Rusijos federacija, Rusijos kariai, jie nieko švento neturi, jie naikina civilinius, jie naikina bažnyčios, jie naikina bažnyčių turtą ir jie prieš save nieko nemato tokio švento, kas jos galėtum sustabdyti. Ir taip pat
Noriu pridurti, kad visi vyrai, kurie dirba pas mus teatre, jie yra tokio amžiaus, tai yra šauktinio amžiaus ir jie po to, kai grįš atgal ir bus tėvynėje, jie galėtų imti ginklus į rankas ir eiti ir ginti savo tėvynę. Ir dabar dar norime dadėti, kad mūsų darbuotojas tai yra baleto, iš baleto trupės Andrij Kazarovas, jis šiuo metu dabar tarnauja kariuomenę ir jis išėjo kariauti. Aš dar vieną tokį svarbų dalyką noriu pasakyti, galbūt, na, gal detalę, kadangi, kaip ir minėjau, teatro vadovas irgi dabar padeda Charkove, saugo, kai gali gatves, bet prieš tai įdomus faktas yra, tarnavo kariuomenėje ir buvo Kaune dislokuotas, buvo desantininkų oro desanto pajėgose ir būtent tarnybą atliko Kaune ir turi daug bičiulių, kauniečių ir su Lietuva yra irgi susijęs šioje srityje. Tai čia tokia tiesiog detalė. Ну, хочу таку ще деталь додати, що директор театру, він в свій час, коли був в армії, він якраз був в десантних військах і він служив якраз в Каунасі, тому він тут має багато своїх друзів і так само має своїх таких дуже щирих, дуже добрих друзів. І це я хотів таку просто ремарку, таку деталь додати. Tai ačiū labai visiems, galima bus paklausti dar asmeniškai mūsų kolegų, jie tikrai teatre dar pabus ir laukiam jūsų teatre, mūsų teatre. Sekite mūsų teatro Facebook'o paskyroje, mūsų teatro internetinėme puslapyje apie visas tas vietas, kur koncertuos, pasirodys Charkovo operos ir baleto teatro artistai per ateinančias dvi savaitės. Laukiame jūsų visų. Kaip ir minėjo kolegos, publika labai reikalinga jiems palaikyti jų bendrą dvasę. Tai ačiū ir iki pasimatymų koncertinėse salėse.